Tėvai dažniausiai renka vaikam dviračius pagal dviračių spalvas, pagal jų dydį arba ar jisai gražus ar ne. Tačiau čia nesvarbiausias niuansas, reikėtų labiausiai atkreipti dėmesį į dviratuko svorį. Taigi pats dviratis turėtų sverti kažkur tai 30% nuo vaiko svorio, nes kitu atveju nebebus komfortiškas tas važiavimas, kai dviratis yra per sunkus ir bus begalė daug ašarų. Taigi rinkimės važiavimą su šypsena ir kad vaiką pripratint, kad dviratis yra jo geriausias draugas. Esu prie skalės vaikam. Galime pasižiūrėti, kokio dydžio ratai vaikui yra reikalingi. Išsirinkus vaikui dviratuką, visą laiką nepamirškime ir apie saugumą. Reikalingi šalmai. Šalmai yra skirtingų dydžių, tai yra priklauso nuo jūsų vaiko galvos apimties. Tai irgi galėsime užsidėti, pasibandyti ir išrinkti tinkamiausią. Atvykite pas mus ir mes padėsim jums išrinkti dviratuką jūsų vaikučiai.